Gerą artėjantį vakarą visiems įsijungusiems į šią tiesioginę transliaciją. BCF Lietuvos krepšinio lyga vėl sveikinasi su jumis. Panevėžio miesto Kalnapilio arena buvo jūsų dėmesio. Atakuoja drąsiai ir siunčia 3 taškus, kovoja svečiai. Eina Rastuputis, Antetokumpo drąsiai atakuoja iš toli ir tęsia puikia savo. Dar kelios sekundės šeimininkams, Volinskas išlapuoja toli ir labai taikliai. Čiaunsi Kolinsas gerai rungtyniavo, jis pirmajame kilinė 8 taškus surinko. Dabar meto jis per varžovo iškeltas rankas ir... Mažiausiai šiandien Mažeikių komandos gretose rungtyniavo Dolensas, kuris gavo tą čempionų lygą, kurioje kadaise rungtyniavo Lietkabelis ir apie Karaliaus Mindaugo taurę. 2+1, bando pagauti gerą bangą. Lietkabelis ir Vydis visiškai laisvas iš toli Deivido taiklus. Jis ir toliau meta daug metimų, bet meta juos prastų pataikymų. Tiesa, Mažeikiams koja kišo klaidos. Deividas Sirvydis strykčiojo ten krašte prašydamos kamulio, bet viskas vyksta labai lėtai. Viskas vyksta pernelyg nuspėjo. Kamulius taip susirinko nemažą dalį taškų ir taip pat po varžovų klaidų. Taip pat ne vienas įkį pasižymėjo panevežėčiai. Nuo kelnio metu Dovis Bičkauskis šiandien žaidžia labai prastas rungtynes. Čia Kolinsas iš labai toli, bet su daug gerdvės. O Relikas pataikęs pirmąjį metimą trečiojo kelnio pradžioje, dabar prameta pastaruosius du, Kajus mūsų savo 10 dvitaškių metimų, dabar tas jų pataikymas yra taip pat fantastinis, kaip ir Deividas ir Vydis yra fantastinis. Bet, na ir vėliau, du susitikimai iš eilės su Einoro Tubučio. Taip, Kolinsas ėjo į pagalbą, Volinskas kūrėsi vienas pats ir susikūrė erdvės Paulius Volinskas. Kamausto auksas praranda kamulį ir kiek daug gali kainuoti tokios situacijos, bet jos kovotų pergalę, tai aišku, turbūt nuliūdintų tiek Neptūną, tiek Sitą. Tai, ką visų rungtynių metu puikiai darė Staniulis, dabar jį pavedė, o Paulius Valinskas yra karštas. Paliukėnas. Reikia lyderio Mažeikiams, Einaras Rastubutis iš viršaus. Dar 10 sekundžių atakai. Poliukėnas prieš Valinską. Vienas iki jau provokavo varžovo pražangą, dabar nepataiko jis pirmoji bandymų, bet Martynas Poliukėnas. O 19, 20 ir 21 tašką Poliukėnas kumpa. Nėra taisyklių pažeidimo ir Einaras Rastubutis. Valinskas, Sirvydis. Veržiasi į dešinę pusę, nepataiko jis, bet Gabrielius baudų. Bent jau yra šansas. Metimas per visą aikštę ir eina Rastubutis. Netaikliai, aišku, situacija buvo labai sudėtinga Mažeikiai. Pirmavę didžiąją rungtynių dalį vis tik nesugeba.